Utenos Juventus komandai šis sezonas ne iš lengvųjų. Komanda sezoną BetSafe LKL pradėjo 8 pralaimėjimais, o vyriausiojo trenerio kėdėje Gediminą Petrauską spalį pakeitė ilgametis klubo prezidentas Žydrūnas Urbonas. Dirbti su kito trenerio lipdyta komanda sunki užduotis, sako Urbonas. Čia toks, nu, kaip su kita žmona iš karto pradėti gyventi, kito žmona, tai taip, nu, tikrai sudėtinga šitie. Tas pats Rimas Kurtinaitis rytą turėjo perėmęs, tas pats, nu, tie jau, kaip sakau, pripažinti treneriai, tas pats Kazys Maksvytis, lygiai taip pat Panevėžį, tai ten ir stebuklų neįvyksta ten. Jau mes buvom su Baranka 10, dabar likom 7, tai jau skaitau neblogą darbą ir šitoj vietoj kažkokį tai nuveikiu, netgi LKL. Dėl kitų metų trenerio, taip aš galėčiau jo būti, ramiai. Matos, kad Žydrūnas dar ieško savęs kaip vyriausio trenerio pareigose, nes nori ir tą pakeisti, ir tą pakeisti. Ir aišku, čia toks gaus, kad ne nuo pradžių, gal jis neplanavo, kad jau šiais metais. Tai būna, kad momentų, kad taip, po to pakeičia kažką, persigalvoja. Šiaip tai jisai, man atrodo, dar jaučiasi, kad pats toks dalinai krepšininkas yra. Jis labai, labai pergyvena prie aikštelės, jis ir kartais būna prabėgi, sako, mes čia tą. Ir jis labiau žaidėjo roliai nei treneriu, jis jautėsi, kaip aikštai būtų. Tai. Jeigu padarai klaidą, kitiem žaidėjom gal jis nėra toks atlaidus. Jis tiesiog padarai klaidą sėdė ant solo ir tada kitą bando kažką naujo, nepavyksta, bando su gynyba kitokią, tarkim, ten dabar labai daug zonas stovim, nes norim išmušti šviežių priešininkus. Tai manau, šitas netikėtumo faktorius yra jo stiprioje pusė. Gal per daug dar pas mane yra minčių, per daug nenuglūdintų dar dalykų, kurių esu dar absoliučiai nepriejęs iki nepatikrinęs. Sunkumų Utenos Juventus komandai sukėlė ne tik pasipilusios traumas, tačiau ir komandos legionierių sportinės drausmės nesilaikymas. Ne kartą rimtai nusižengė amerikiečiai Kenetas Geinsas ir Laronas Dendis. Su pastaruoju klubas nusprendė nutraukti sutartį dar nesibaigus sezonui. Viena priežasčių – alkoholis. Tas įtampas nusimti noris. Vienas knygas skaito, kitam reikia nueiti pasiausti klube, trečiam reikia pasėdėti bare ir daugiau kažką, gal ir alkoholio, kaip sako, paragauti, tai čia viskas suprantama, bet yra tiesiog peržiūrimos rybos. Bandžiau ten kažkaip tai visai klijuoti tą sudužusį asotį ten, bet ne viską pavyko. Galbūt ir pats gavau pamokų gerų, kad ateityje tikrai nereikia ten taip, vėlgi catskintis su visais, paprasčiau, konkrečiau ir aiškiau padaryti. To pačio Larono Dendi, sakykime, jo tie visi išsišokimai, sau leidimai, tai truputėlį galbūt, na, aišku, jisai tuo metu tikrai neblogą fizinę formą demonstravo, dar ir taip pat nebuvo traumuotas, bet po to, kada jas ten pradėjo tokias mistinės traumos lysti ir tas požiūris į viską, pradedant į komandą man svarbiausia. Tempiama guma nieko gero nedavė, tai labai greit supratau, kad geriau mažiau, bet kokybiškiau. Bene didžiausias šio sezono Juventus komandos atradimas Utenos metų sportininkų neseniai pripažintas 24 gynėjas Dovis Bičkauskis. Vienas naudingiausių komandos žaidėjų šiemet padarė didžiulę pažangą. Komandos draugai su jo aikštelėje jaučiasi puikiai, bet turi ir pastebėjimų. Man labai patinka. Kodėl? Nes jis mato aikštį, jis to prasme jis įsiveržia ir žiūri, kaip pasą išmės. Labai draugiškas ir iš tikrųjų kartais užsidegantis labai, toks aikštai, nerūbiniai aikštai labiau, gal emocingas. Labai emocingai kartais reaguoja į dalykus aikštai. Manau, tai būtų pagrindinis minusas, nes kai tu pradedi su savim kariauti, tu jau nebe taip žiūri į žaidimą, pradedi su savim pyktis, tada jau ieškai kažkokių asmeninių gal dvikovo aikštelį ar kažką, jau nebe komandos interesas būna, kai išsimuši iš vėžių. Jo, sutinku, čia man, nežinau, nuo vaikystės šitas dalykas kartais kiša koja, kartais stumia į priekį, bet kai surandu tam tikrą balansą tarp to karšto būdo, kad ant savęs supykti reiti į priekį ir kad karštas visus galiu atrodo išsireikšti taip, kad išžudyti. O šiaip, jeigu galėčiau atsisakyti tos savybės, tai 100% atsisakyčiau. Pradedu rėkti ant kitų, tai jie man atgal, tai tarkim per treniruotes visko būna ir vos ne iki muštynių, bet nu, čia jau rečiau, bet vis tiek. Bet vat,
tai pasireiškia, kad visus kitus galiu išmušti iš vėžio. Iki muštinio tu atrodai fantastiškai taikus vyras. Visiems taip atrodo, bet jie nežino, koks aš esu iš tikrųjų. Tik artimiausio komandos draugai ir tai žino. Aš nemanau, kad daugelis jame matė potencialą. Aš kada, taip sakykime, mes prieš 2 metus pasikvietėm, tai man buvo aišku žmogus, man, aš kaip sakau, Sergio Lulas iš Madrido Realo, kuris yra dar jaunas, dar nesusiformavęs. Tai jisai turi tokias vat galimybės. Šiut nepradėjus dirbti, aš jį pradėjau startą leisti. Aš jo ir dabar labai tikiu, bet dar jam reikia pažaisti, kad taptų Sergio Lulas. Bičkauskis sako, labiausiai jam imponuoja graikų įžaidėjo Niko Kalačio žaidimas. Kalatis aš tikrųjų bandau kopijuoti, ta prasme, dėlioju kartais galvoju, kaip čia pavyktų ar nepavyktų. Kaip jis padarytų? Kaip jis padarytų, tai aš kartais gal atėjęs ir taip, į treniruotę kažkada bandau pasižiūrėti, ką jis padarės, tai bandau tą patį judesį atkartuoti ar tą patį pasą, tarkim, nežinau, ar kažkaip be ženklų, tarkim, jis man patinka, kaip komunikuoja su kitais žaidėjais, užtenka tiesiog žvilgsnio į vieną pusę ir tada jau kitas jo komandos draugas supranta, kur reikia bėgti, pagauna kamuolį, tarkim, deda iš viršaus, tai čia yra klasika. Nu, jam iki Niko Kalačio trūksta, jis pameta savo, galvą pameta. Aš jam kalėdom doviau soriukas, kaip sako, treneris šiandien patviraus, tai padovanojau gesintuvą. Tad mes keičiamėms dovanom, tai aš jam pirkau gesintuvą. Jis pameta galvą kartais, kaip jis žaidėjas, jis pameta tą tokį biškį šaltą protą šiek tiek. Tai aš jam dėl to gesintuvą nupirkau, kad jis atsišaldytų tą savo karštą galvą. Vat ko jam trūksta link Kalatėso, nes pas Kalatėso tai tokie dalykai nevyksta tiesiog. Jis tai būna supykęs ir su teisėjų prieina pakalba, bet jis nepameta krepšinio žaidimo tos gijos. Visos mūsų komandos gyvenimo nuotraukos LKL Instagrame.